Taigi sveiki, šį video remia vanduo. Jeigu jūs esate ištroškęs, tiesiog atsigerkite vandens. Šiandien apžiūrėsim keistas svetainės ir čia jau yra ketvirta dalis ir tikrai aš prižadu visiems, kad čia bus paskutinė dalis. Ai beje, ir per savo praeitą video užmiršau įdėti ten virš minutės, kažkur buvo tiesiog keli klipukai, kai kalbėjau su žmonėm ir ten mane visokių terminatorium išvadinu. Tai. Gerau, čia pračekinam dabar. What the fuck? Kas ten vyksta? Ruošiu visi skipino, kūrime. Labai. Sveiki. Ar ten hotukas? Ne. Įmonių iš to paneglės. Vais, visi, nu. Ko čia per terminatorių? Ir taip pat šaudai mergos, kaip ir mes šaudom mergos. What do you mean by that? Gerų vakarų dėda. Blema vis dėdė vadinam, blema. Būtent, subscribe. Jo. Pasakyk, subscribe jaunažolė ir ačiū, kad žiūrėjot. Va taip vat. Pasakyk taip. Ne. Tai va taip, va gavosi viskas. Nu tai gerai, judam tiesiai į video. Ok, sveiki. Ok, judam. Scroll on meter. Tu po scrollinti reikia? What? Oi ne, negadinsiu savo pelis yra tik už nukį dėkui, ne? Wow. O, šitą atsimenu. Ebra, varom dažyti nagus. Pasididinsiu sensitivity. Ar tai balta salva? What? No. Yes! Pixels fighting. Čia NFT. Va, nusipirk, gerų. Paspausim, pažiūrėsim, kas bus. Pilki prieš geltonus, vieną pažiūrėjau, 25 eurų. Va, čia iš tikrųjų jūs galima nusipirkti. What the f***? Ukrainos vėliava. Ai, paketas. Davarom, davai, šakė, davarom kažkokis dabar. Kurį jie žiūrit, kuročią, nuvarykit į šitą website'ą ir įsirašykit į Google Popcat ir spaminkit, kiek galit, prašau. Aik tu šiuk. Šimtą liko, ok. Davai, judam. Šimtas liko. Davai, judam. Aš rankui nebejaučiu, žinokit. 4, 3, 2, 1. Bum, štuka. Taip, žodžiu, užėkite į šitą saitą. Maladėts. Šitas, užskaitom šitą. Ok. Family Collection Klinghammer. Kaip supratau, čia yra šiukšlių ir man irgi reikia įdėti čia. Aik tu naktį. What the fuck? Tai žodžiu, kaip supratau, šiukšlių neįsidome, ne? Bet aš ją turiu. Kuriuose gausiu? Neįmanoma, kuriuose gausiu. Gerai, žodžiu, supratau.
Mhm. Gerai, palauksim. Vis dėlto. Žinau, aš labai abejoju, ar jisai iš tikrųjų čia kažką man paleis, man rūdu, čia visą laiką jisai taip atsukas. Nieko nedarykit, dvi minutės. Atsipalaiduokit ir klausykit bangų. Bet kažkaip aš jokiu garsą negirdžiu. Wow. Ok, ok. Nu, paspaminam. 3, 2, 1, varom. Owen Wilson quiz, kas čia yra? Hear the wow, guess the movie. Ok, bandom. Wow. Who said that? Oh my god. Wow. Spėjau šitas, ne? Wow. Now. Wow, you're so dominant. Okay. Dead left button. Jis buvo paspaustas. Nu, hebra. Teksimtis drąsiškų priemonių. Ai. Gerai, iš tai iškirpsiu. Šia kosmosas, aina šia. Kokius vietovės. Nu, pažiūrėsim, kas ten giliau yra. Čia yra kažkoks gražus miškelis. Tada einam. Matau, čia yra supinys. Ne, jau. Tada ką aš dar čia matau? Ne, nieko. Kas čia du simboliai? Mhm. Ai, sugalvojau. Ok. Boom. Ne. Ai. Boom. Čia, tarkim, kad galva tiesiog. Va, matau, kokus gražus žmogus gavosi. Podovai nepaspausit. Suraskit nematomą karvę. Aha. Ai, čia, tipo, šalta. Pratau. Biškį per ausis eina. Radau. Po tiek laikų. Supratau, kad čia labai gera svetainė, tikrai labai gera. Gerai, einam toliau. Tualetinis popierius. Wow. Ai, galima jį atvyniot. Gerai. O ką, perėsim žaidimą, hebra. Sio, baigėsi rulonas, karoči. Tai va, labai ačiū, kad žiūrėjot. Ir neužmirštam paprenumeruot, palaik. Ką dar čia pasakius. Prenumeruot. Nulinto, turiu savo tikslą ir aš. Nulinto, manęs neapgausi, tau čia neišdegs. Tavo mergite, kai manęs seks. Niekas nedaro, tai maniau čia teks.